Wiele szczęścia gaza mnie tam nazwiska, zupełnie się do mnie nie przypiło. Ale przykleiło się w końcu. Ja zupełnie czym innym niż jak w ogóle, bez myśli. I tak fajnie było. Tak to się czasem zmyśli. Kreacja robiona specjalnie. Na miarę musi być wyjadna. Specjalnie dla pani. No. W salonie zarobiłam. Wino są u nas. Na zbyt. Fajna olej jest. No. Pada drałkę na lietu wyżkę. Kara, aż o te pojnę. Czujemy tu? Jakie to mamy człowiek z darmę, to u niej już nie jest rysu, chyba się to lubi odnosi. A te kilometra. A was o okolę wiatrz. To było bym już na to spełnić. Ale... Przecież to z głupie, z miłością. Jakie lawo dok. Tokie grupė studentų buvo. Ir eilis rašė, jis irgi rašė eilis. Bet ir šiaip buvo labai įdomus žmogus. Labai aukštas. Pavadintas kilometrų, kadangi aukšto kūgio buvo. Beveik 2 metrus. Motina buvo iš Matusevičių, čia tikrai garsiai buvo žemėtis. Švartis kine. Pagal tėvas buvo Kalėdėvičius, Kalėdėvičius. Buvo šefas visų dvigatų vadinamas. Kalėdėviškai išvestas. Toks kubis jau pralenda, kubis visus rėmus, kubis viską išnešinėja, viską jau įdomu. Jis buvo toks atsitikai. Bet ponia, ar susimsit ir parašysit apie savo gyvenimą, apie žmonės, epokas, laikus, įvykius? 80-ojo gimtadienio progai, kaip tik po 2 metų, tai dabar reikėtų pradėti rašyti. Gal nereikia šitą sakyti. Nu gerai. Visur turi metriką, bado žinot, ir įlys. Ne, tai kai daug nugyventa, tai tada daug yra, kuo ilgiau, tuo įdomiau. Aš tikiuosi, dar bus, kai įvykis. Ne, vienas. Kad nebus bus. Mano atveju būdė. Man kartais ir du mano lūdų. Kaip gyvenės. Kaip vieno kažkas tyliečia. Vieno daugiau, kito nuo jo. Taip, bet aš nebaigiau to pakalėčiau. Jis studijavo mediciną. Ir buvo toks vėčnis studijant. Negalėjau beveik baigti, pagaliau baigė. Visų lakstai visų važiavo. O čia buvo toks tarpukario laikotarpis, kai buvo toks aštris konfliktas su Lenkijos. Jis, jam čia buvo viskas nesvarbu. Dviračių važiavo per tą demarkaciją Lenkiją, kažkaip tai praleisdavo. Arba ten su partijų turėjo pasieniečių tokių. Pas motiną. Motina buvo šanos pusės, tarkui, kalne rajone. Važiavo ten, grįždavo atgal dviračių į Antalinę ir kažkokia teisėna buvo visiškai viskas. Viskas buvo viskas. Tai jis labai įdomu, jis kaip studijavo, jis turėjo praktiką ligoninių šventojo kūlų čia. Taip jau tas gydytojas. Bet ar jūs apie tai rašote knygoje? Taip. Taip. Tai net pasakokit knygos. Buvo, tai aš visus net pasakosiu, aš sakau tik tai, koks čia buvo žmogus, kas jis toks.
ir ten jam buvo daug įdomų padarėmų įvykių toj ligoninėj. Gerai, kad paskui suprato, nes čia mūsų pacientai, tie vilniečiai, pačiankai irgi buvo neprastesni, kai kurie Bevičius. Jis visame priešinėje yra atveju, kad moteris myrė, tokios, nežinau, kaip jis rašo, smirtelgo plebo mačėlė, ir jis ten jau mirtės parodė, viskas, nu lavoną šaltą, nu jis iškrito čia. Kažkokį sanitarą į tą lavoninį. Paskui kažkas tai vis dėlto iš tų susigaudė darbuotojų, paskambino gydytoją, kas buvo namie. Tas iš karto atlikė. Nulikė su tuo pačiu karavėdėčiu į tą lavoninį. Bet čia jis pats aprašinė labai įdomu. Ir tas gydytojas tam lavonui, tai moteris sako, panie Šumanska, prašau vstavačiu. Griežtai. Ir net sustojo, tas vos neapalko. Tas sako, žinok, su šita, tai čia tankiai būna, gal dar vienas koks toks pasiteikys. Turėjai gerą praktiką, gerai, kad aš Vilniuje namuose buvau. Nu ten kažkas tai susigaudė ligoninėje, matyk, jau ją pažinojo. O jis ten paskui daug keliavo ir labai daugas gyvenimas buvo. Jis paskui norėjo labai būti gydytojų laive. Ir ten buvo toks laivas Lenkijoje, dar pomoža. Tą Mario daro. Merko darunek dar pomoža. Pamario dovana. Pamario dovana. Ir jis sužinojo, kad ten gydytojas jau kokiam amžiui. Nu, kokiam amžiui. Jam ten reikia būti, o nėra. Pone Elvyda, bet ir vis tik. Ir vis tik. Bet palaukit, jis ten parašė jam. Parašė. Man tekė į tekį. Ten jau per senas, o aš jaunas, aš noriu ten labai dirbti. Gal jis vis dėlto aš atvažiuosiu, pasikeiskim jau. Aš su ją dukra kalbėjau, ta dukra jau negyveno, čia buvo ir priešu, ir kažkokias kokias, kurios buvo kaip šešeris metus galvojau. Ir man jau dukra jau papasakojau. Aš Paryžiui kalbėjau, tokia, aš nebuvau Paryžiui, bet aš telefonu suvešnikėjau. Jinai man pasakojau, sako, buvo gražiai panikai, mano jis buvo ščelmi, koks jis buvo, sako, naros. Parašė namą, atvažiavo ir tas sako, patiko jis jam per kolavėjus, sako, gerai, pieštum pomožį, pomožį į iečių. Ir čia buvo karo, aš, nu karo jau metu kažkaip. Ir, žodžiu, jie išplaukė čia karas. Ir tas dar pomožį, ten jis paskendo kažkaip į trupėdą, kažkokia tai buvo vokiečių. Pone Elvyda, bet ir vis tik, labai atsiprašau, ir vis tik. Taigi jūs galite parašyti puikią knygą apie save. Ne tiek apie save, kiek jūs kalbėjote apie žmonės, laikus. Žinokit, kad kiekvienas dabar aš apie save, kas antras. Bet man atrodo, kad būtų įdomu, daug kam įdomu. Apie save labai sunku parašyti. Tiek žmonių matėt, tiek įvykių, ypač kultūrinių. Ir laikai keitėsi. Tai, kas bus įdomu. Ar parašytume tokią knygą? Būtų įdomi, žinot, Vilnietės akimis? Tikrai nežinau, apie savį sunku pašyti. Tikrai apie savį kažko tai nebesakysi, paskui nelinksma rūšė, o jeigu išdėstysi per daug, irgi paskui... Nu, tarkim, aktorės jos aprašinėjo, atsikėliau, jaučiau tą, pagalvojau tą, nuveikiau tą. Bet kas jas skaitau tik tai į aktorį, arba ten jau... Na, kodėl publika, publika skaito? Ne, dabar tik daug aktorių, tik keičius. Jo. Dabar žmonės eina į spektaklį. Randa kalbą, randa tokį raktą, kaip kalbėti su skaitytoju ir leidžia knygas, tai jūs juolab jau turėtumėt parašyti knygą. Aš skaitau
kad jis stovėjo dar daug įdomesnių žmonių už mane. Jo, kuklinatės. Taip, tai gal apie jas daugiau reikia. Apie tai beveik niekas nerašo. O yra tokia. Yra. Ne tų garsių, kurių jau visi aprašinėjo. Nu, tiksai, o, yra, dabar visi apie jį rašo. Jis ir nori. Jis nori, bet čia įdomus audiškas. Tak, z panią Olgidą dzisiaj spędzamy mile. Zaraz ruszamy dalej.